Sveikos merginos, vaikinai, nes pas mane yra ir vaikinų, kurie žiūri video YouTube kanale ir rašo, tai ačiū Jums už Jūsų komentarus, už Jūsų dėmesį ir kad Jūs domitės ir Jums patinka. Tai šiandieną gaminsime labai tokias paprastą sriubą, tai moliūgų sriuba su daržovėmis, kuri greita, paprasta, tik viską sumetam ir laukiam, kol viskas iškepas, padarom greit, tai tikrai ilgai neužtruksim. Ir kitas dalykas, taigi šalta ir norisi kažko šilto ir sriuba tai yra nuostabus dalykas, taipogi prie sriubos. Pasidalinsiu gal kitame video, tai darysiu lęšių tokius kaip duoniukus mažus, būtent prie šitos sriubytės idealiai. Ir vištieną galima pakepti ant viršaus, tai bus kaip patiekalas 2 viename ir valgysite vieną sriubą. Tai bus sotu, sveika ir skanu. Taigi, ko mums reikės, aš turiu tokį didelį moliūgėlį, tai sakau, reikia panaudoti, sėdys pas mane vargšelės. Taipogi, 1 morką, čia maniškis biškį prapjovė, tai oranžinės paprikos įdėsiu, raudoną papriką, svogūniuko raudonojo pusę ir iš tikrųjų dar pamiršau česnakiuko. Vieną galvutę mums reikės. Taip pat druskytė, pipiriukai, vištienos prieskoniai ir aš nekreipkite dėmesio į šitą pakuotę, nes aš esu susipilusi su avokado alieju, tai mums jo truputėlį irgi prireiks. Tai ką mes darom, jėmam mūsų blėtelę, kadangi visus užimtus, kepimas vyksta kaip visada, tai aš naudosiu mažesnę. Reikia pasiruošti mūsų moliūgą ir jį nusipjaustyti, išsipjaustyti. Tai tą ir padarysim. Nupjauname galus. Perpjauname per pusę, atsargiai aišku. Va. Ir mums reikia išimti visą viduriuką. Čia iš tikrųjų net nėra tų sėklų, nes mažas. Čia iš tikrųjų galima jas išdžiovinti ir bus savos moliūgų sėklos, kuris jūs galite valgyti, taip pat dėti ir į sriubas, ir į salotas, ir nereikės pirkti, tai tikrai neišmeskite, patariu laikyti ir išsidžiovinti ir jau turėsite savų sėklų. Gerai. Kadangi pas mane jisai toksai jauniklis, tai čia jų ir ne per labiausiai ir daug yra. Gerai, dedame į blėtelę, tikiuosi man čia viskas tilps. Nes kepimai vyksta. Aš kaip nekepu, bet kai man užplaukė mėnulis, tai paskui čia netelpu į blėtas, kai man ten visko prireikia. Kai sako, būna įkvėpimas. Tai gerai. Va. Na, čia kaip nors norėčiau aš įdėti, jeigu man čia tilps. Kaip nors, ar ne? Gal teks palaukti ir paimti kitaną. Nelabai visus užimtos, nieko. Teks tada kepti šitą, nieko tokio. Bus dar gal net geriau. Čia aš perpjausiu per pusę papriką. Dar per pusę, kad man tilptų, jūs galite tik tai per pusę vėlgi. Žiūrėkit, kokią jūs blėtelę naudojat, pas mane jau čia niekas nebetelpa. Tai aš pasistengsiu kaip nors sutalpinti. Kaip tilps, taip tilps. Čia pernelik mums grožio nereikia, svogūniuko papjaunam. Aš pjaunu smulkiau, jūs galite stambiau, priklausomai nuo jūsų blėtutės. Pas mane jau jinai tokia mažytė, kadangi tai aš taip išskirstau. Vėlgi čia gausis tikrai nemažai. Ir pjaunu smulkiau, nes netelpa.
kraštus užpildyti pilnai. Va. Na ir morkytė mūsų tai. Vėlgi, aš jau pjausiu turbūt mažais gabaliukais. Bus greičiau. Ir tilps man. Gerai. Tai vėlgi pabarstam taip ant viršaus. Ir mūsų česnakiukas, tai aš šitaip gražiai tik tai šiek tiek aplupant viršutinę odą, nes mums reikia, kad jis būtų kartu vienoje krūvoje. Va. Va. Ir gražiai dedu į viduriuką. Dabar mes papurkšime aliejum avokado visur, ypatingai ant česnako ir taip, kad būtų visur kažkur tai 2 šaukštus avokado aliejaus. Galima naudoti alyvuogių aliejų, tai vėlgi ką turit. Gerai. Taip pat pabarstome druskytėm, prieskoniukais ant viršaus. Pipiriukai. Vištienos prieskonių, aš mėgstu juos. Dedu ne vien tik į vištieną, bet ir į patiekalus. Na, ir dabar mums reikia uždengti su folija. Pilnai uždengiam ir dedame į orkaitę apie 40 minučių. O kai pakeps, tada išimsim ir atliksim kitą dalį. Tai dedame ir kepam. Na ką, o kitą proceso dalį pamatysite greitai po minutėlės. Tai grįžtame prie mūsų sriubos, kurią jau mes daržovės išvirėme, iškepėme orkaitėje, ar ne? Ir turime štai tokį grožį, ar ne? Paskrudę šiek tiek. Tai mums dabar reikia viską sudėti. Tai česnaką tai tiesiog paspaudžiame ir česnakas išeina. Aš kol kas dedu į puodą, bet paskui mums reikės sublenderiuoti. Tai man tai patogiau ir daugiau vietos, o jūs galite daryti, kaip jums yra patogiau. Gerai. Tai viskas čia labai paprastai, su rankom. Viską aš dedu gražiai. Tai dar gali būti karšta, tai atsargiai, nes aš tik tais šiek tiek palaukiau. Tai šiaip labai ilgai man čia kepė, tiesą pasakius, nes geriausiai taip kaip ir gremžti su šaukštu. Patogiau, kai sako. Nes tokį gerą gabalėlį čia įdėjau. Tai nieko. Svarbiausia, viskas iškepė, suminkštėjo, o paskui taip gražiai tiesiog mums reikia kaip ir visą minkštimą gražiai su šaukštu nugremžti, nuvalyti
nes mums reikia tik minkštimo, nes aš čia visą puodelę, mums jos nereikia. Ir dabar kitą dalį irgi svogūniukus viską, tai aš gražiai su šaukštu ir mes tada jau viską sumalsim. Tai jeigu ir bus šiek tiek nelabai iškepęs, ar ne, tai nieko tokio, nes, kai sako, neturi būti sukepęs, tada daugiau išliks ir tų vitaminų, bet to mes kaip ir viską sublenderiuosim, tai bus man pats tas. Tai čia toks šiek tiek pažaidimas, bet ne. Galite, aišku, ir be odos jūs imti, ar ne, nulupti ją. Ir žinoma, tai gražiai tiesiog viskas sudėti į vieną puodą, kurį aš į šalį atidėsiu. Na, man patogiau taip ir taisime, mums reikia didesnio, na, pats tas viskas turėtų man sutilpti. Tai per tą laiką, kol mūsų daržovės kepia, vis tiek jos buvo orkaitėje, tai mums prie jų stovėti tikrai nereikėjo. Tai per tą laiką aš mėgstu pasidaryti kitus darbus, tai galima išsikepti viską pasiruošti, arba eiti pailsėti, kol čia visas procesas vyksta. Tai vėlgi jūsų laiko čia daug nereikia. Na va, čia reikia vandenuko, kad vėliau mums viskas susimaltų. Tai aš pilu maždaug apie 100-200 gramų vandenuko. Dabar aš tuoj užsuksiu ir nepasiruošiau, kai sako savo prailgintuvų, nes šitaip vyksta veiksmas. Oi, kai būna per trumpi laidai. Gerai. Čia jungia ir patriukšmausim. Nu, ką man čia reikalas, o man čia nenori. Nu, kas šitą daro?
Gerai, pažiūrėsim. Labai tirštai, daug vandens nepyliau. Puodą viską. Čia dar žiūrėsim. Jau jūs kaip norit kokio tirštumo, ar jūs norite va kaip piurė daugiau daryti, tai galite labai nedaug, kaip aš dabar vandens įpilti, aš geriau įpilsiu daugiau kokoso pieno. Aš mėgstu iš skardinės, man tenais daugiau tokia kaip nusėda grietinėlė, kuri mums sveikam gerieji riebalai naudingi, tai aš juos čia įpilsiu, tai pas mane bus tokia kreminė, o jūs kaip norite. Dar šiek tiek reikės prieskoniukų. Gerai, statome ant viryklės, atsidarome savo kokosų pieną, aš naudoju lengvą tokį, ar ne, kokosų. Tai dabar gerai. Ir čia būna tokia grietinėlė nešos. Man labiau patinka iš tikrųjų ant viršaus va šita va. Šitas man patinka pienukas, negu kad aš visą taip ir supilu, nes čia pas mane jis labai liesas. Štai aš mažiau ir vandens pyliau. Gerai, mums reikia dabar mums tai reikia tik užvirti ir viskas ir dėti dar prieskonių, jeigu reikės. Tai iš tikrųjų kokoso pieno yra visokio, tas, kuris būna tose kartoninėse, kaip pavadint, pakeliuose, ar ne, tai man jie tokie daugiau kaip visai vanduo ten. Aš mėgstu iš skardinės, jie tokie, bet yra, aišku, visokių, yra liesas, pas mane čia liesesnis perpus, arba yra normalaus riebumo. Tai aš čia apie 400 įpyliau, bet mažiau vandens. Kai pas mane jinai bus tokia skani kreminė, taipogi galima čia, kai jau užvirs, dadėsim prieskonių, galima kalendros įdėti, petražolį įdėti čia ant viršaus, ar ne, jau į patį bliūdelį jau kai dėsite. Tai bus pats tas. Labai skanu. Čia aš pabarstysiu vištienos prieskonių. Labai tokia seni. Ir šiek tiek druskytės įpilu, kad suteiktų tokio skonio. Čia aišku galima šiek tiek to imbiero dėti, ar ne, tai vėlgi rudeniui pastas ir visas bacilas išvaryti ir taip čia labai puikiai tiks, arba dar galima čilio kita ko dėl skonio, arba šviežio, arba čili pipiriuko prieskonių aš turiu šiek tiek, bet aš kai nusipirkau tokius čili raudonus pipiriukus prieskoniais, tai jų pabarstyti labai labai nedaug reikia, nes jie tai ojojoj paskui burnelė dega. Nu, aš sakyčiau, kad gal tikrai pabarstysim šiek tiek nedaug čilio. Ir man čia norėtųsi tą česnako sausą. Tai vėl suteiks ko skonio. Česnako niekada nebūna per daug. Jisai labai gerą skonį man duoda. Na va ir viskas, ir sriubos čia bus 2-3 dienom. Aš vieną tik valgysiu, kaip žinia, bet aš jau labai pasiilgau tokios sriubos ir būtent rudenį žiemą, tai jau noras šilčiau, smagiau, dar čia sakiau lęšių duoniukų mažų reikės pasidaryti, vištienos šalia ir bus 2 viename, ir daržovės, ir mėsytė.
ir naudingi angliavandeniai, ar ne? Tai mūsų daržovės čia jau visos sriubos pavidale. Mėsytę tai irgi mėgstu vištieną pasikepti ant kokoso aliejaus, labai nedaug ir tai vėlgi labai be galo skanu man. Aš dažniausiai ją kepu ant keptuvės su šiek tiek citrinos. Nu, man čia norėtųsi dar šiek tiek druskytis ant tokio kiekio. Dar padarysiu pipiriukų, kad būtų aštriau. Ir viskas. Čia mums jau beveik verda ir sriuba bus gatava, tai vėlgi sriubai nereikia stovėti čia ilgai prie viryklės ir virti daug kažko, tai man tas ir patinka, plus ruduo, žiema, tai tos daržovės, moliūgai, visa kita, tai kodėl nepasinaudojus tą progą, sezonas ir valgyti sezoninės daržovės, kurios mums irgi naudingos. Na ir kaip čia mūsų. Super. Labai skanu. Na, viskas ir užgėrėm. Na, baigta. Sriubytė mūsų gatava. Tai vėlgi į bandelę. Gražiai. Pas mane dar čia kai kurios daržovės ne pilnai susimalė, tai bus dar irgi ką pakamtyti, kas yra skanu. Na ir čia man norėtųsi dar, kaip sakiau, krapų. Aš mėgstu šaldyti jas, nes išlieka ilgiau, negu kad šviežios, tai vėlgi tada įsitraukiu ir pasipjausti kiek reikia. Ir geriausiai, aišku, kaip ant viršaus, kai jau paruošta. Nereikia jų čia virti ar dar kažką tai daryti, kad vis tiek išliktų bent kažkiek tų vitaminų. Na, ir viskas. Čia aš kol kas neturiu duoniukų, gal kitą kartą pasidarysiu, bet puikiai tiks, ar ne? Tai mano sriubytė atrodo štai taip. Labai kvepia krapukai, tiesiog pasaka. Tai bandykit, mėgaukitės. Ir dalinkitės, aišku, nes man irgi smalsu įdomu, kas jums patinka, tai norėčiau sužinoti ir sulaukti iš jūsų atsakymų, ar jums patinka tai, ką aš darau, ar jums tai aktualu, nes aš tik tada galiu suprasti, ką su jumis dalintis. Nes be atgalinio ryšio, tai aš nežinau, kas jums patinka, ar jums tinka, ką aš rodau ir panašiai. Tai dalinkimės. Rašykite, klauskite ir jau susitiksime kitą kartą. Iki.